vieni. Daugybė čia draugų mano bičiulių, o visi mes esame ąžuolo bičiuliai, lietuviai. Tai labai džiaugiuosi, kad galėjau sudalyvauti šitoje konferencijoje, nors trupučiuką prisidėti prie šito jūsų seminaro skaniai, kadangi esu sveiko maisto propaguotoja, kūrėja ypatingų receptų, galbūt tokių žmonių pirmą kartą kaip kamus. Ir šiandien mano yra ir vaišės, už tai sakau, skanus pranešimas. Bet prieš pranešimą norėčiau trupučiuką pasidalinti savo išgyvenimais. Man ąžuolas labai brangus. Aš gimiau miške ir užaugau ąžuolyne. Pajūry, Klaipėdos rajone. Pirmas medis, kurį paliečiau, buvo ąžuolas. Man taip sakė, tėveliai. Pirmas medis buvo ąžuolas, kurio išgirdau plakant širdį. Ir bijojau apie tai, kam nors papasakot. Nes mama sakė, nepasakot. Kalbėti su juo. Ačiū Dievui, tas ąžuolas po šį dieną dar auga. Nors man netoli 60, tam ąžuolui manau jau koks 160. Jis tikrai jau buvo išmintingas, aš jį vos apkabinau, užaugusi, dabar mes dviesio vos apkabinau. Tame miške praėjo kirtimai, iškirto medžius, bet mama išprašė, kad paliktų tą ąžuolą. Sako, čia augo mano dukra. Tas ąžuolas yra. Į jį trenkė per kūnus. Ir vis tiek jisai gyveno, perskrostų šonų. Ir aš kiekvieną kartą atvykus pas mamą su juo kalbuosi. Jame dar plaka gyvybė. Jis dar gyvas. Ir labai daug išaugina gilių. Ir kadangi aš augau miške ir pastebėjau, kad labai daug giliukų, o kur daug giliukų ateina įvairių žvėrelių. Aš jau nuo mažo buvau toks žolinčiukas, už tai ir subūrio žolinčio akademiją. Ir mes nebeiningi medžių žolį ir aš taip sakau, mūsų broliai ir sesės yra medžiai, o jaunesnieji broliai ir sesės žolės. Ir taip po šį dieną vaikšto po miškus gyres, su mažais vaikais ir mužda žemė vaikus, jeigu tik duoda, sutinka auklėtojos, vedėjos ir mes einame kalbėtis. Vaikam tai labai patinka. Labai reikia vaikam šitų pamokų. Labai labai, nes mokykloje per mažai yra skiriama tam. Tėveliai užimti, tai mes turime visi prisidėti. Ačiū Dievui, aš irgi dalyvau toje ąžuolyno sodinimo girioje. Mūsų šeima pasodino 40 ąžuolų. Aš prieš 10 metų 50 ąžuolų pasisodinau iš sėklos prie savo gimtojo ąžuolo, kuris ten, kad jam nemylėti. Ir kai sodinau tos ąžuoliukus, tėtis klausau, sakau, aš kišu į žemę rankas, nes net su rankom, kas jau žemė tiem ąžuoliukam. Aš jaučiu, kad čia buvo ąžuolai, sakau, nežinau, gal aš klystu. Tėtis sako, taip tu teisi. Čia buvo didelis ąžuolynas. Bet kai vokiečiai traukėsi iš Klaipėdos, susprogdino visus tiltus ir nebebuvo tiltų. Ir tiltam reikėjo ąžuolų. Ir čia, sako, varė be laisvės, pirto ąžuolus ir darė tiltus. Tai tiesiog mes galim kiekvienas prisidėti prie žemės, pabūvę daugiau ąžuolynė ir ne tik ąžuolynė, aš visus medžius pajausti ir pasikalbėti. Ir dėl to prieš pietų pertrauką jums, kas maniau būtų valgyti tą maistą, aš noriu pacituoti Eugenijos Šimkūnaitės legendą pasaką. Tiesiog pabūkime toj pasakoj, prisiminkime šitą legendą gražią apie ąžuolą. Eugenija Šimkūnaitė ąžuolui paskyrė lapkričio mėnesį. Lapkritį, sako, yra ąžuolo mėnuo. Ir kaip ten buvo? Susiruošė medžiai keliauti. Pirmasis žengė galiūnas, ąžuolas. Kai kuris iš tiesų brolio atsilikdavo, ąžuolas net negrįžtėldavo. Į atsisveikinimo žodžius net neatsakydavo. Taip eidamas vienas liko. Šakomis pasiplėtojo, viršūnė debesis pašukavo, bet kad vienas buvo, nebebuvo prieš ką paskalauti, didžiai nubūdo. Nebežinojo, ar čia metas žaliam būti, ar jau laikas lapus mesti.
šaukėsi ir klausėsi medžių močios, bet ruduo buvęs, toji be užmiegantį, tai tik kažkas numėjusi. Aukštai galva iškėlęs ąžuolas ir nesupratęs. O kad šalnos jau žvarbinusios, tad dėmes po vieną lapą mesti. Gal motina pamatys, gal tą pasakys. Užsnūdusi motina nieko nebepasakė, tad ąžuolas po vieną lapą ir dabar tebemėtų. Pamatė ar nepamatė medžių motina mėtomus lapus, bet mūsų protėviai tikrai bus matę, kaip miškai į tundrą atkeliauja. Ne ta viena pasaka apie medžių kelionės, bet nebūtų nei šios, jei mūsų protėviai nebūtų į miškus atėję. Po žiemos tojo pavasaris atsibudo gamta, tik ąžuolas nenorėjo atsibusti, nesmagu vienam būti, ėmė motiną kalbinti, kodėl jie gubėsinti, jei ąžuolas nesprogdins žalių lapelių. Paklausė sūnus ir išsprogdino. Kai medžių motina galybės medžių dalino, ąžuolas buvo toli nuėjęs, motina visas galybės išdalino ir ąžuolį nebeliko. Prašo sūnus, kad ir jam kokią duosiu, klausė motina, o kokios būtų norėtų, ogi tokios, kokios kiti neturi, kad ir savo būtų, ir žmonėms praverstų. Ir gavęs ąžuolas tvirtumo galybę, kas labai nusilpęs ąžuolų, gilių putros pavalgo, ar nuoviro pagėrė ir sustiprėja. Ąžuolas turi daug tanido, o šią sugeba viduriavimą sustabdyti, o nusilpėliam po ligos, tai tikras išsigelbėjimas. Nušutintos, nukartintos ąžuolų gilės, žinoma, neįtin skanėstas, bet kai jėgų stikdavo, angliavandenį turinti gilių putrą sustiprindavo ir pamaitindavo. Taigi tikra tiesa, kad ąžuolas gali suteikti stiprybės ir ne tik žmogui, Eugenija Šimkūnaitė. Ąžuolo gilė žinomas kaip nemirtingumas simbolis, gyvenimiškos energijos donoras. Jaunas žmogų daro ištvermingų ir gražių, o senam gražina jaunystę, suteikia naujų jėgų. Kadaise iš ąžuolo giliukų kepdavo duoną. Gilės puikus košių ir glynų prieskonis. Šeimininkių daug matau. Bus skanios Lietuvoj su giliukais duonos ir blynų. Taip, patys blizga matau bendruomenės. Nebijotina, kad gilių kava sveikato šaltinis. Ir ačiū Dievui, kad mūsų konditerijos fabrikas Rūta gamina giliukų kavą, galite įsigyti. Ne visi nueina į tą gilę, pasirenka tų giliukų, ne visi turi laiko. O tai yra labai ačiū, bet tai būtų gerai, kad mes patys. Gilės gerina apetitą, neskundžiamės, kas blogo apetitų, žmonės sako, ne, bet vaikam labai gerai. Potencija, stabdo viduriavimą, gydo virškinimo sutrikimus, ramina žarnyno opas, turi antibakterinio poveikio ir padeda paskutiniais moksliniais tyrimais sergantiems cukriniu diabetu. Be to, juose gausų kalcio, vitaminų ir mikroelementų, o maistingumu nenusileidžia visom daržovėm. Tai matot, koks yra ąžuolo sėklos galybė ir dėl to, kad kiekvienas augalas sudeda į sėklą yra viskas, ko reikia žmogui. Tai yra kaulo ir nervų sistemai. O ąžuolas ypatingai yra stiprus ir aišku, tai yra dėka, kad sėklui viskas sudėta. Ir kiekvienas augalas šitai, bet ąžuolas ypatingai. Ir mes kažkaip ilgai nesusimastėm. Bet gal dėl to, kad aš miške užaugau ir žaidžiau su tais giliukais, aš net lėkštį jums iš giliukų padariau, kad tas kepurėlės neišmestumėt ir dar panaudotumėt ir dar pasidžiaugtumėt. Ir tų giliukų rinktumėm. Ir mūsų kiekvienoj šeimoj būtų. Ir kiek aš receptų prigalvojau skanių, nes anksčiau tik putra vyrė, sako neskanu. Bet dabar vieną labai labai naują receptą, kuris va yra mano knygutė sėklos leginys. Bet aš jums padiktuosiu, jos tos knygutės neturite, bet dar jūs paragausite, o gal ir nepatiks tas valgys, bus gal bereikalų jums užsirašymas, bet manau verta. O rašytojui tai padovanosiu šitą knygelę, nes labai jisai kalbėjo medžių kalbą, taip sava, taip šilta buvo. Taip, o dabar, reiškia, reikia tokį pasidaryti galima šokoladą, aš pavadinau,
nu, man nepatinka to žodis, skaniukų, nes tokie žolinčiai vis naujai žodžiai, skanskoniai, skaniukai, skanainiai, plikalai, riebalai. Mes labai pamiršę tokius senus žodžius ir manau, kalbininkai nesupyks, jeigu va, prikelsime gyvenimui senus žodžius, ypatingai skanskonis. O vieni šimkūnai, tai pipirų žemė, paskutiniam puslapį knygelį yra. Žmonės nuo seno mokėjo susitaisyti visokių augalų maistui užskaninti. Skanskonių visokių. Vat jūs rasite, čia neišgalvoto žodis. Tai dabar tas skaniukas, žolinčių skaniukas. Reikia gero vandens 100 gramų. Čia vat nuo 100 gramų. Viskas nuo 100 geriausiai. Kad nedaug pasigamintumėt, bet aš rekomenduočiau iš karto kokius 300-400 gramų, kad jūs pasidaugote. Reikia turėti 2-3 šaukštus maltų giliukų. Maltų giliukų, kaip kapai. Tai čia būtų taip, nueiti į gyrę, gyrioje kairia, kad ažulis negalima triukšmauti, šūkauti, nosį pūsti, spjautyti, tai aplamai niekur negalima. Sisioti negalima žolynė, aš nu mažo žinojau, tėvelis sako, po ažulų nemėžiok niekam, nesu žemaitiškai man. Tai va, tai žinokit, eik po kitų medžių, po ažulų nevalia. Nevalia, to mes žinojim. Taip, tai dabar, ir rinkdami tos giliukus, jūs turite elgtis šitai puikiai. Ir tada juos išsivirti pienę, po to išlūkštelti. Ar išlūkštentus virti, kaip atrodo? Išlūkštentus reikia virti, aš tikrinu čia, taip aš specialiai, kai ką pasakysiu, ne taip. Taip, tai išlūkštenat giliukus, išverdat pienę ir tada juos išvirtus, aš iš karto sumalu mėsmalę. Jeigu jūs džiovinsite juos gabaliukais, jūs po to sulaužysit labai daug kavamarkių ir sakysim, čia toks receptas labai brangus. Tai jūs iš karto susimalate mėsmalę, gaunasi granulės ir išdžiovinate granulės. Ir tada turite granulės ir aš turiu va taip daug, daug, daug. Pas mane teikite svečius visi būsit pavėžyti, turiu dar kokie 10-3 litrus. Laimim taip pat prisimalus. Va, ir tiesa, ačiū vyrui, tai jo pagalbos manęs padaryčiau. Tada jūs turite šitam receptui toliau, tada turėti paruoštų išdžiovintų giliukų 2-3 šaukštus granulių. Taip? Taip, reikia turėti 2 šaukštus maltų saulėgražų. Nu, kad būtų skanu. Saulėgražų, sėklų. Aišku, išmukštentų. Taip. Reiktų turėti šaukštą maltos cikorijos. Cikorija labai gerai. Mes visada sveikuolėm pridarom šokoladų ir visi galvoja, kad čia nu, tikras šokoladas su cikorija. Cikorijos šaknis, kur žydė žydrai, o šaknis giliai kaip krieno. Jų atveža iš Prancūzijos, iš kitų pasaulio šalių, nors mūsų pievos pilnos, pilnos jų. Kaip aš sakau, pilnos pievos pinigų, tik neiksiu neėmė. Išsirauk šaknį, pasiruošu ir nereiks pirkti. Taip, o jeigu nenorite cikorijos, galite pakeisti kakavą. Irgi labai gerai. Aš jums su kakavą patariau. Taip, ir tada reiktų dar galite įdėti vieną šaukštą guonų. Ir jau viską turite, visus reiškia ingredientus. Bet šokoladas kartais pasižymėkite būna su riešutais. Jeigu jų pinigėlį leidžia, jūs nusiperkat riešutų, vienokio ar kitokio galite įdėti kokį šaukštą. Aš tiesiog šiandien šalia padėjau džiovintų šermukšnių, gi būna šokoladas su džiovinto uogo, tai yra šermukšnė labai puiki. Šermukšnės yra polivitaminas, pats stipriausias. Va, ir tada, o jeigu nenorite, tada tiesiog nieko. Bet dar reikia turėti saldumą. Nu, saldumai yra greičiausias jau, pigiausias jau, einat į parduotuvę, nusiperkat rūdo cukraus ir tada reiktų turėti saldumai. Nu, 100 gramų reikia kokius 2-3 šaukštus cukraus. Aš cukraus nenaudoju, naudoju sirupus. Bet kadangi aš esu alchemikas, tai turiu daug įvairių sirupų prisigaminus. Kadugių spyglių, pušų spyglių, pienių šėtų, šėtas viskas sudėtų. Nu, čia paskui jau jums fantazija. Taip, bet svarbu, kad jūs pradėtumėt gaminti. Vaikam labai patinka stovas, tada įlėpė to šokolado. Dabar reiškia gamybą. Vandenį išvirti, maišant. Sudėti sumaltus giliukus, nu, kad nesušoktų, taip. Tada dedate kakavą arba dedate cikoriją ir suberite saulėgražas, aguonas ar riešutus ir verdat kaip manų košę ant lietos, ugnies, pasikalbant, įdedat meilės, saldumo
Va, ir vis paragaukite, jeigu nesaldukit, dar pasisaldinkite. Čia jūsų jau, aš tik mintį padaviau, nes kai ką daro kavą, visi tiršiai lieka. Išgeriam tik tai tą viršų, ne, tą skystimą, o pats gerumas lieka, ta pudra, visas kalcis. Tai aš jums linkiu va šitokio gero šokolado turėti. Mano svajonė, kad Lietuvos parduotuvėse būtų ne Nutella, o žalinčių skaniukai.